šiuolaikiniame moderniame pasaulyje nuolat kinta ne tik darbo vietos pobūdis, bet ir profesijų paklausa. Konkurencija tarp darbuotojų vis didėja. Todėl kompetencijų, reikalingų nuolat ir sparčiai besikeičiančiai darbo rinkai ugdymas bei kryptingas karjeros žingsnių planavimas jau mokykloje tampa ypač svarbus. Profesinio orientavimo sistema prasideda nuo mokyklos, nes mokykla yra pagrindinė švietimo institucija, kuri turi teikti joje besimokantiesiems profesinio orientavimo paslaugas. Ir jeigu kalbėti apie paslaugas, tai jos yra tris. Viena yra ugdymas karjerai, kur yra prioritetinė paslauga. Kita paslauga būtų profesinės informavimas. Trečioji paslauga yra profesinės konsultavimas. Turim PIT tašką, tai yra profesinio informavimo taškas. Turim atskirą specialistą. Daug kitų specialistų, kurie prisideda padedant vaikams ieškoti savo kelio. Vyksta ugdymo karjerai, pamokos, jos dažniausiai integruojamos į klasės valandėlės. Jų metu mokiniai ugdosi savęs pažinimo, karjeros galimybių pažinimo, karjeros planavimo kompetencijas. Jie atlieka įvairius asmenybės testus, rengia pristatymus apie save, dirba grupėse, taip pat pildo karjeros planus. Mokiniai padedant mokytojams ir karjeros veiklų koordinatoriams ne tik kaupia žinias apie įvairias profesijas bei išmoksta geriau pažinti save, jiems taip pat suteikiama galimybė patiems iš labai arti pamatyti įvairių profesijų veiklos aspektus. Labai daug svečių turim. Mokiniai vyksta į įvairius mainus, bendradarbiaujam su organizacijomis verslo sektoriume, kur priema vaikus praktikai. Tas irgi labai labai naudinga. Aš manau, kad pasikalbėti su žmogum, kuris iš tikrųjų dirba tą dalyką, dirba toje srityje, apie kurią tu svajoji ir galbūt svarstai ar studijuoti, ar išbandyti save, tai yra būtina. Lotynų kalboje žodis karjera reiškia žmogaus gyvenimo kelią. Karjeros planavimas yra visą gyvenimą trunkantis procesas. Tačiau, kaip teigia psichologai, jis bus kur kas paprastesnis. Jei šio kelio pradžioje, dar mokykloje vaikai bent pamėgins susivokti, kas jiems sekasi, ką jiems patinka veikti, ko jie nori ir ką gali.